Sveiki, mėlyjeji! Taigi labai malonu Jūs matyti čia mano YouTube kanale. Ir būtinai paspauskite subscribe mygtuką apačioje ir like ant video, kad mano turinį galėtumėt matyti dažniau ir algoritmas mano turinį mestų vis daugiau žmonių. Ir esu labai labai dėkinga, kad čia atvykote ir noriu Jums duoti tokį labai fainą video, kalėdų specialą. Jis bus šiek tiek ilgesnis. Bet noriu pasidalinti, ką veikiau per šias šventes, per kalėdas, per kūčias ir anksčiau šiek tiek. Tai va, tai pradžioj su vyru ir Austėja keliavome prie eglutės, prie Vilniaus eglės. Tai labai labai norėjau šitą dalyką padaryti. Buvau su drauge išvykusi prie eglutės kalėdų, bet... tik tai atidarymo žiūrėti, tiksliau įžiebimo, bet su šeima dar nebuvom nuvykę, tai labai norėjau su šeima nuvykti, o su Austėja labai sunku vis laik susiplanuoti, nes prieš šventes labai daug žmonių keliauja link eglutės ir visada būna spūstis mieste, o norisi pamatyti eglutę vakare, kada viskas šviečia, na, Austėja tik atsikelia ketvirtą, nu, žodžiu, ir būna grinai laikas ant spūsčių. Bet nuvykome prie eglutės, pamatėme labai labai gražią eglutę, pasivaikščiojom, aišku, labai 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 šalta buvo. Šalta, ne? Hello! Tai nuvykome po eglutės, šiek tiek užkasti ir sušilti. Buvo koks didelis meškinas. Į kepiklėlę, tai einant nuo eglutės yra tokia kepiklėlė, ją užsukome, atsigėrime arbatos, suvalgime po, aš suvalgiau kibiną vegetarišką, Rūnas visą valgišką, Austėja piragėlių suvalgė. Tai va, tai žodžiu, visi taip jaukiai pasėdėjome kartu šeima. Kūčias ir kalėdų rytą praleisime Vilniuje, kadangi taip sugalvojau, šiais metais labai norėjau, visada svajojau, kai savo šeimą turėsiu, kad praleisčiau kalėdų rytą kartu su savo šeima ir tai norėjau įgyvendinti ir susitarėme su Arūnu, kad vis tiek keliausime į Telšius, bet pusryčius ir kalėdų dovanas atidarysime namuose. Tai ką, dabar bandau susidėti lagaminą, Austėjos rūbelius sudėti. Ruošimės po truputį išvykti rytoj į Telšius, tai va, dedu lagaminą, daiktus, rūbelius. Austėja viską man bando sutvarkyti, čia jai sudėjau pižamytę, su kuria miegos ir ryte atsikels. Tai rytą planuojame pradėti šiais metais biškį kitaip. Visada vykdavome į Telšius kalėdų išvakarėse, o šiais metais būsime namuose čia ir kalėdų rytą sutiksime savo namuose. Tai noriu labai labai Austėją supažinti su ta tradicija ir kaip sakant, kurti savo tradiciją savo šeimoje. Taip, ir tu nori pasakyti taip? Ką pasakysi? Taip. Tai taip nusprendėme švęsti kalėdas ir po to, kai pabūsime namuose, išpakuosime dovanas, pavalgysime pusryčius skanius ir tada kelsime sparnus į Telšius. Dar atlikome kūčias su draugais,
nes vieni draugai liko taip pat savo namuose švęsti kalėdų ir niekur nekeliavo, tai kadangi mes irgi kūčią šventėme namuose ir taip galvojame, kad vėlgi kartu net šventas, tai iš tikrųjų labai labai smagiai praleidome laiką, pabendravome, išsipasakojame, žinote, reikia to laiko irgi vat, su draugais, kur nuoširdžiai pašneki, pabendrauji ir kažkaip smagiai vat, taip praleidi laiką. Kalėdų rytas namuose, labai labai nekantravau to ryto, bet tuo pačiu ir tokia pavargus buvau, bet ir kaip ir kaip ir viskas gerai buvo, Austėja kaip ir vieną kartą atsikėlė, man atrodo, naktį, o gal net neatsikėlė, nebepamenu. Be žodžių, tai ėjau jau visus budinti, nes visi miega ilgai. Ir ateinu į Austėjos kambarį, žiūriu su Austėja su šuniuku netgi miega, nors to šuniuko nebuvo lovoje. Tai ko gero tie gyvūnai kalba. Iš tikrųjų kalba. Nes šuniukas kažkaip atsirado pas Austėja lovoje. Jos pliušinės žaisliukas haskis. Tai va, tai bandžiau pažadinti, tada nuėjau pasižiūrėti pas vyrą, pas Freją, kaip miega. Visi miega, tai visus ėjau žadinti, nes jau norėjau keltis, kad visi keltis ir eitų žiūrėti dovanų. Elniuką, elniuką, užsidėk, elniuką. Wow! Kaip gražiai! Mažas elniukas Austėja. Labas rytas, mėlėjai. Taigi, su šventom kalėdom visus. Šiandien jau yra šventų kalėdų rytas. Atsikėliau anksčiau, jungiau lemputes kalėdinės, painės ant stalo. Ir dovanėlės. Kai nuėjau jos kambarį, jinai buvo tik vieną kartą prabūdus šiandien. Bent jau, kiek aš girdėjau, buvo prabūdus tik antrą nakties. Pamigdžiau ir ėjau vėl miegoti. Ir tada atsibūdau pusę septynių. Ir jinai miegojo su šuniuku. Nors to šuniuko prieš tai nebuvo. Tokį turi šuniuką haskį. Ir jinai įsikėlė į lovą tą šuniuką haskį ir vėl užmigo pati. Tai negalėjau patikėti, kad tai įvyko. Bet yra kažkokios magijos, tai kad gyvūnai kalba, net ir pliušiniai žaislai. Išpakavome dovanas. Kalėdų senis naktį dovanų atnešė. Nežinau, ką čia atnešė, bet ką jums sužinoti. Arūnė rašo. Ir Austėjai atnešė dovanų. Ir Ingridai atnešė dovanų. Va tokį mažą. Ir čia Austėjai. Kaip paspėjai? Iš kur tu taip jauti? Iš kur tu nuolau gerai. O, kaip gerai. Nu, to gudri, šaunuolė. Na, dabar čia, čiuk. O, kaip faini. Ha, ha, čiuk. Toje, toje, o. Dar, dar, dar. Čia imk. Va, aš šitą jau išmėsiu, o šitą galą tačiuk. Temk, temk, kad galima daugiau. Iš vieno didelį lapą padarytum. Nereikėtų skutelį rinkti nuo žemės. Tarp dovanų. Dar Austėja tau liko daug išpakuoti. Nu, tėtis gavo gitarą dovanų. Vau. Tie pusryčių nevalgysiu, privalgysiu saldainių. Bet galima šiandien, taip? O, koncertas vyksta. Šaunuolė. Labai fainos dovanos ir Austėja džiaugiasi dovanėlėm ir aš labai džiaugiausi dovanėlėm. Štai vieną dovanėlę laikau rankose. Kaip matote, vėliau papasakosiu daugiau apie ją. Tai... Taip, išpakavimo dovanas, na, ir papusryčiavome, tai nusipirkome panetonę,
Panetonė gan buvo tokia sausa ir nelabai skani, tai suvalgėm po vieną ar porą gabaliukų ir išgėrėm arbatos ir kavos. Šeniukai su šventom kalėdom. Keliavome į Telšius, susiruošėme, jau daiktai visi buvo paruošti. Ja, jau išvažiavome iš namų, susiruošėme, pasidariau makiažą, esu pasiruošus, Austėja jau yra užmigus, kaip matote. Tai va, norėjau pasigirti, kokią dovanėlę gavau. Labai svajojau apie šitą daiktą, dar ant telefono kabo vienas va toksai. Bevielis ir aš jį galiu tiesiog kur noriu užsidėti, čia vadinasi Wireless Me. Jei kam įdomu, technologiniai dalykai. Nuvykome pas, jau grįžome į Telšius ir iš karto nieko nelaukdami užsukome pas mano tėtį Richardą, pas Austėjos bočių ir taip ir pasižėmė, ką dovanų atnešė ten kalėdų senelis ir susitikome truputį trumpam. Nes Austėja jau norėjo valgyti, tai vykome pas Austėjos babą Rasą. Nes ten buvo paruoštas visas stalas, kvietėme ir bočių ateiti prie to stalo atvykti, bet kadangi nelabai norėjo bočius, tai va, tai mes tiesiog likome namuose. Tai sėdėjome prie stalo, iš tikrųjų labai fainai, pabuvom, pavalgėm labai skaniai. Ir po to ėjome žiūrėti, ką dovanų atnešė ir čia kalėdų senelis. Labą dieną, tu Austėja. Labą dieną, labą dieną. Išpakavome dovanas, pabuvome su šeima. Tada tą kalėdų vakarą mes su Austėja nuvykome į viešbutį. Kadangi norėjome leisti, kaip sakant, vis tiek mes su Austėja negalime ilgai užsibūti vakarėlėje ir šventėje, tai nuvykome į viešbutį išsimiegoti ir tada grįžome namo jau kitą rytą. Su Austėja atėjome papusryčiauti, labai gražu čia, sinchronė, eglutė. Gerai pailsėjom, papusryčiavome, nuėjome papusryčiauti su labai labai gražiu vaizdu į Maščio ežerą. Telšiuose yra toks viešbutis sinchronas, tai labai pasisekė, pirmą kartą ten buvau, tai labai labai esu nustebusi tokio gražaus vaizdo pro langą. Tikrai verta buvo nuvažiuoti, nors ir kažkaip galvoju, kaip čia mes dabar važiuojam, bet tikrai smagiai praleidau laiką. Su Austėja taip kokybiškai praleidom laiką. Žiūrėjome, tai Austėja nuėjo pamiegoti pokaičio antrojo pas babą, užmigo, tada keliavome po jos pokaičio prie meškos. Tai meška stovi prie savivaldybės, prie Telšių, kaip čia laikrodžio vadinamo, prie fontano. Meška laiko eglę rankose. Nu, iš tikrųjų, vaizdas nuostabus, labai gražiai pasipuošė Telšiai šiais metais. Ir eglutė nuostabi prie katedros. Ir prie katedros bažnyčios pasipuošė ten nu, tokios eglutės padarytos prie zakastrijos. Nežinau, kaip jas krastijonas, kaip tas vadinas visas dalykas, tas, kur kunigai ten gyvena tikriausiai. Ten labai gražu viskas papuošta. Nu, tikrai verta nuvažiuoti į Telšius šiais metais, nes labai labai gražiai miestas pasipuošęs. Net ir tose gatvėse, žinote, kaip virš lempų papuošta, nu, tokie gražus papuošimai. Tai labai patiko. Aišku, kaip ir visada, tradiciškai užsukome į kavinę. Turime tokį džiugo kavinę Telšiuose ant kalno prie mugės. Tai labai jauki kavinė. Iš tikrųjų, švenčių metu labai pilna, aišku, žmonių kaip visada. Bet radome staliuką ir visi jaukiai susėdame, kas vyno užsisakė, kas aš išsakiau jodųjų serbentų ir mėtų arbatos.
labai skanus maistas, tik labai buvo karšta, nes pilna žmonių ir prasta ventiliacija, matyt, buvo, tai labai karšta buvo tenais. Dušna, tiesiog langai buvo už netgi užrasoję nuo šilumos, drėgmės ir karščio, nu žodžiu, toks gavus. Bet nieko, labai labai jaukiai pasėdėjom iš tikrųjų su šeima vakare, taip pat eidami dar aišku nuo bažnyčios katedros viso to kalno, tai apžiūrėjome, Austėja apžiūrėjo visas meškas ir visokius relikvijas, kurios yra pažymėtos ant kalno. Grįžtame namo, jaukiai visi susėdome, tėtis pagrojo gitarą Austėjai. Žaidimą Dixit žaidimą tokį, labai labai smagus žaidimas, iš tikrųjų rekomenduojam Dixit žaidimą, nes jis yra toks nelabai konkurencinis, toks labai fantazijos reikalaujantis ir labai lengvas žaidimas. Tai, o šiandien ryte grįžome namo, tai viskas, šventės baigėsi, grįžome namo į Vilnių, šiek tiek pavargus, tokia išsekusi jau, šiek tiek toksai apima gal kažkoks, kad šventės jau baigėsi, kad tiek daug pasiruošimo visada reikia prieš tas šventės ir žinote, jos baigėsi ir viskas tas džiugesys baigėsi ir viską grįžti jau į tokį gyvenimą realų. Ačiū labai, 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 kad žiūrėjote, kad pakomentuojate visada, parašote gražius žodžius. Ir linkiu jums gražių naujų metų, prasmingų ateinančių metų ir sveikatos. Tai ką, gražios dienos ir iki pasimatymo kitame video. Iki!